Mūsų mėlyje į televizijos žiūrovai kviečiame į muzikinio viešbučio klubą, kur laukia susitikimas su Andriumi Mamontovu ir jo grupe. Vėl danguje kviečia aukštyn mane, debesys raudoni, kiek tik matyt gali, skamba kažkur daina, primena vėl tave, priesaika kas sutryps, tą pasims mirti. Kartu sugrįžai, šiandien iškeliavai, laukia arkliai kieme, paslaptys po žemę. Rytas jau netoli, tu dar suspėt gali, saulė tuoj bus dangui, ką pamiršau paskui. Vakar vakare tu pamiršai mane, viską pasiekt gali, jeigu drąsos turi.
tarsi man duris. Tas, prie kurių ilgai buvau, kai nieks manęs nebestabdys, aš liksiu ten, kur atėjau. Aš sudegsiu ugnyje, kai atsiklaupsiu prieš tave. Ir mūsų akys vėl spindės, ir žvaigždės vėl į mus žiūrės. Atversi man duris, aš atsidursiu viduje ir nesibaigianti naktis su tavimi ir tavyje. Aš sudegsiu ugnyje, kai atsiklaupsiu prieš tave. Ir mūsų akys vėl spindės, ir žvaigždės vėl į mus žiūrės. Gerą vakarą.